Congrats to Wolves. They were better today. They deserved that win. And if we want to win next game or the series, we must start with energy from the very beginning. Not like this. So today was our biggest problem. We play without enough energy. We play defensively, like, I cannot say, like following rules, but, you know, like, that's it. We cannot do better, we cannot do faster. So it's in playoff, if you play like this, just regular, with regular effort, you don't have chance. Trenerio mintis apie rungtynes, treneris sakė, Ilkai šiandien buvo geresni, nusipelnė pergalės, taip pat treneris paminėjo, kad jeigu komanda nori laimėti kitas rungtynes, tai turi pradėti jas su gera energija nuo pat pradžių, ir paminėjo, kad šiandien tai buvo būtent didžiausia problema, kad komanda žaidė be energijos. You talk about energy, you played since first seconds of fourth quarter, when you had 15-0 streak. I mean, about energy, I cannot say that player don't want, like, they want, but somehow we were not mentally ready, and when you're mentally ready, you know, you are slower, you know what to do, but 1 second later, so it's, from one hand, I really understand that I was a player, but, you know, it's also my job to prepare team better to start to play from first second like this. So we showed that fourth quarter that we can play regular defense. We catch them, but after that on plus three, we make three tactical mistakes in defense and they score 7 points. Žemaitis is 3 points and two free throws and Žukauskas layup. So that cost us a lot in that moment. But like I cannot say we lost because of those episodes. From the beginning we didn't play basketball how we want to play. Klausimas buvo apie tą 15-0 atkarpą ketvirto kelnio pradžioj. Treneris sakė, kad negaliu sakyti, kad žaidėjai nenori, bet tiesiog mentaliai kai kur atsiranda vėlavimai. Treneris paminėjo, kad mano darbas yra paruošti žaidėjus, kad jie taip žaistų su toje energija nuo pat pradžių. Po tos atkarpos padarėm kelias klaidas ir varžovai pelnė taškus, kurie mums kainavo labai daug, bet treneris taip pat paminėjo, kad pralaimėjom ne dėl tų epizodų pabaigoje, o būtent, kad reikia žaisti su gera energija nuo pradžių. Manau, kad gana neblogų kelių grįžom į seriją. Manau, kad taip kaip ir pirmose rungtynėse, taip ir šiandien tą didžiąją rungtynių dalį mes laikėmės, kontroliavom. Paprasčiausiai ta pabaiga buvo šiek tiek užtikrintesnė, negu įvyko viskas prieš 2 dienas. Nėra lengva, aišku, vėl ta mūsų rotacija tokia yra, kokia yra, taip, bet tikrai noriu padėkoti žaidėjam už tą kovą, už tą pergalę. Ir išskirtinai, iš tikrųjų, aš to dažnai nedarau šį sezoną, ką galbūt daro kiti kolegos, bet šiandien labai noriu padėkoti iš tikrųjų savo trenerių štabui, kuris tikrai labai gerų idėjų pametėjo ir kas mums labai šiandien padėjo. Tas ketvirto kėlinio startas, 15-0 atkarpa, suaktyvino ir tą pačią gynybą, kibumą Lietkabelis šiek tiek išmušė iš vėžių. Nu, išmušė, kažkiek to ir laukiam. Tikrai pas Lietkabelį tie tokie penketai ryškiai matomi. Ryškų žaidėjai su savo roliam. Taip kad tikrai, kuomet pamatėm, su ko jie pradeda ketvirtą kėlinį, tai kaip ir buvo logiška to tikėtis ir laukti, nes vėlgi buvo 10 taškų mūsų po 3 kėlinių, jeigu neklystu. Tai tos reakcijos iš jų tikėjomės, bet sakau, kažkaip sugebėjom pabaigoj surastų kelių, kaip išvažiuot. Saleimonas, 6 taškai, pirmosios taškus pelnė tik po didžiosios pertraukos. Kaip jo sveikata, iš esmės, žinant visą tą ilgą seriją ir pusfinalyje? Jeigu jūs klausėte dėl taškų, tai man mažiausiai skauda, jeigu mes laimėjom, tai jis gali ir su tuo nuliu pabaigti, bet... Dėl sveikatos. Dėl ko? Dėl sveikatos. Nu, dėl sveikatos aš tikrai jum tų medicininių išrašų ar kažko tikrai nedėsiu ant stalo. Ta tikra situacija žino mes. Vėlgi, aš jau kartojau, jeigu jisai žaidžia, tai vadinasi, jis yra žaisti pasiruošęs, o minutės, rotaciniai dalykai, jo rolė, tai jau yra kažkur mano reikalas vidinis. Šiaip, kaip atrodo tas komandos darbas, gyvenimas tose serijose, kur rungtynės seka, o rungtynės treniruotės jau tikrai nėra jų tiek daug, turbūt. Labiau poilsis svarbu. Čia pagrindinis dalykas yra poilsis, o gyvenimas toks, kad, nu,
matom tuos pačius veidus jau kiek mėnesių iš eilės, dar kartą sakau, daugiau negu savo šeimas, tai toks ir gyvenimas, bet vėlgi liko labai labai nedaug ir manau, kad vėlgi sezonas buvo visoks, buvo visko, bet manau, kad tikrai tie patys žaidėjai, jie norės užbaigti jį, kuo įmanoma geriau. Kas gali tose trečiosiose rungtynėse jau Vilniuje būti svarbiausi akcentai, kurie atneštų pergalę? Ką tik ir kalbėjom, atsigavimas ir ėjimas toliau kautis.